tiesiog žaidėjai, nu, mes šiek tiek sunkiau žaidžiam prieš tokias komandas, aišku, tai yra nepasteisimas, bet gynyba šiek tiek šlubavo trečio kelnio pradžioj. Ar tie išankstiniai skaičiavimai kažkiek sutrukdė, skaičiavot, kiek galima pralošti, kiek negalima? Ne, pradžiai bent jau tikrai tų skaičiavimų nebuvo, o jau, kai vat, matėm, kad pralaimėsim mūšybės, tada tik pasakė, kad mes negalim daugiau negu 8-9 pralošti. Tai tada, va, tas paskutinės porą atakų buvo, kad teko laikyti kamuolį, neleisti prie kažko, nes ir panašiai. Kas labiausiai nepavyko iš to, kad treneris šiandien reikalavo iš jūsų? Kaip sakai? Kas labiausiai nepavyko iš to, kad treneris šiandien prašė įveikti? Aš nežinau, kiek ten tų kamuolių atkovojo, bet iš tikrųjų tikrai labai gerai lipo ant tos lentos ir tų labai prasiveržimų vienas prieš vieną pas mus gynybą tikrai streikavo šiandien. Ar bus pirma komanda Lietuvos, kuri palaimė Afrikos komandai? Ar čia nieko tokio? Šiais laikais visi krepšinį moka žaisti. Dabar jau mes viskas turim pamiršti, turim ištaisyti savo klaidas ir žiūrėti, kas bus sekančiose varžybose dabar tarp Graikų ir Puerto Riko ir ruoštis pačiam svarbiausiam mačui. Lyginant su vakar, šiandien buvo labai skubama puolime. Kodėl tai buvo? Nežinau, nesakysiu per klausimą. Gynyba žymiai stipresnė, geriau negu Jo, jie agresyvesni buvo, mes galbūt irgi to greito puolimo netiek turėjome, jie gerai grįžo. Nežinau, daug dalykų gali lemti. Tai. Buvo ketvirto pradžioj 9-0 spurtas, kaip manai, kodėl nepavyko pratesti jo perlaužti rungtynių? Jie, kaip sakė, irgi gera komanda yra, jie kažką prisitaikė prie mūsų, mes gal vieną kitą metimą nepataikėm. Ar jų tarmių metimai buvo staigmena jums? Ne, mes žinom, kad jie tų metikų turi, aišku, labai tokių nemalonių per rankas metimų uždengti pataikę, sudėtingų tikrai metimų, bet, nu, vėlgi, sakau, nepasiteisimas, dabar reikia žiūrėti varžybas, taisyti klaidas ir ruošti sekančią mačą. Tik labai aplandyti esat buvo. Ne, viskas normaliai, visiems tokios pat sąlygos, mes ir to vieną laisvą dieną turim, vieną treniruotę turėsim, ir tada ruošimas, kaip sakiau, mačą. Tony Bet. Lietuviška lažybų bendrovė.